O dabar apsilankykime fotomenininko Igno studijoje, kuri įkurta buvusioje sinagogoje. Kaune, Žaliakalnio rajone iki šių dienų dar stovinčioje įspūdingoje, 19-ame amžiuje pastatytoje sinagogoje, Godą pasitinka fotomenininkas Ignas Maldus. Labą dieną. Čia iš ties užplūsta neįprasti jausmai. Pastatas iki antrojo pasaulinio karo veikia kaip judėjų maldos namai, bet vėliau, kaip ir daugelis nebenaudojimų sinagogų, tapo apleista ir buvo paversta sandėliu. Tarybiniais laikais buvo ir fabrikas, ir siuvykla kažkokia, ir dar kažkas, nei tokia. Kaip aš sakau, mes lietuviai apskritai esam irgi prisikentėję tokie, kur mus visą laiką daužo, tai iš vienos pusės, tai iš kitos pusės. Ir tas pastatas, jis irgi turi labai savo istoriją. Ir... 2013 metais Ignas Maldus atrado Žaliakalnių sinagogą. Pastarai buvo reikalinga rekonstrukcija, tačiau menininkas neįsigando ir nusprendė įkurti savo fotostudiją. Aš ieškojau studijos, jinai turbūt atėjo pas mane kaip ir daug dalykų, neforsuojant, išlaukiant. Buvo vakarėlis pas mane namie senamiesti ir susipažinom su tokiu prancūzų tapytoju ir jisai kaip tik čia tapė sinagogas Kauno. Ir kažkaip atsisveikinant jau ten iš ryto, jau po to vinelio nemažai tenais. Kažką užsiminiau, kad ieškau studijos ir jisai sako, o, žinau, vieną vietą. Tad vyras, nieko nelaukęs, pasirašė ilgalaikę nuomo sutartį su Kauno žydų religinė bendruomenė. Beje, 600 kvadratinių metrų sinagoga ilgą laiką buvo nešildyta ir apleista. Tad Ignui prireikė nemažai kantrybės ir laiko šias patalpas paversti kūrybiniais namais sinagoga studijo. Studija, kai tik atsirado pas tave, dar čia nebuvo baltai, aš kaip suprantu, viskas nudažyta, buvo tuščia ar buvo jau kažkas? Tuščia buvo, va taip kaip įsivaizduoji, tai ne, buvo grindis tik užkaltos, kartonais tokiais supuvę ir... Nors atnaujinimo darbų užtruko apie 2 metus, pagrindinė salės išvaizda kardinaliai nepakito. Ji tiesiog buvo sutvarkyta ir prikelta naujam gyvenimui. Fotomenininkas Ignas Maldus džiaugiasi savo kūrybinę erdvę bei dalyjasi su kitais menininkais, o kad kartimis organizuoja ir vakarėlius. Tai kadangi jinai turi tokią, kaip ir savo dvasę, savo istoriją, tarkim, aš jai padėjau miškai prisikelt ir aš kažkaip pajutau kažkurio momentu, kad net nesąžininga galbūt būtų ją vienam savo laikytis, kad tikrai norisi, kad jinai dirbtų, kad žmonės čia ateitų, kad pradžiai buvo iš tikrųjų toks, kur mano ir čia mano kūrybinė erdvė. Ir aš čia ir savo žmoną sutikau, jinai tiesiog atėjo ir nebeišėjo iš čia, tarkim, prieš 5 metus daugiau. Ir šeima atsirado, vėlgi aš dirbti tiek laiko nebegaliu sau leisti, reikia padūkti su vaikais. Ir taip kažkaip pamažu pradėjau žmonės įsileidinėti ir dabar kažkaip įsivažiavo į tokį visai... Komercinį šiek tiek, ne? Tokiam lizdas šiek tiek, bet įgavo ir komercinį kažkokį aspektą. Šiandien buvusi sinagoga puošiasi Igno darbais įkvėptais jo kelionių. Fotografijos užfiksuotos juostiniu fotoaparatu. Ignas tikina, jog toks fotoaparatas padeda išlaikyti meninę fotografijos vertę. Bet kur semėtės to viso noro, pačios emocijos, vat, išreikštos jūsų nuotraukose, vat, kas jūs įkvėpia? Meilė turbūt, bet tokia meilė globalia prasme turbūt, nes aš tikrai beprotiškai daug grožio matau visur, visame kame. Ir galima sakyti, kad įkvėpimas turbūt mane aplanko daug dažniau, negu aš sugebu jį pažaboti. Man tiesiog atrodo labai pats pasaulis, žmonės, žmonija, visas, aš žiūriu, kaip jie gyvena ar naikinasi, ar kaip čia pavadinti, kaip, kur mes einam, bet viskame, va, toks yra keistas, kur būna žmonės galbūt laukia to įkvėpimo ir jisai neateina, jie galbūt net ir visą gyvenimą būna žmogui, neateina tas įkvėpimas. O man dabar kaip ir atvirkščiai gaunasi, kad aš tiesiog turiu rast laiko ir turėti tą savo fotoaparatą po ranką.
Tad sakome iki pasimatymo. Jau kitą šeštadienį tuo pačiu laiku per Lietuvos ryto televiziją. Visas laidos įsimintiniausias akimirkas sekite Godos Alijevos Instagram paskyroje.